Na kągi, turėsime dar vieną projektinį automobilį, tai Hyundai i30 2013 metų 1.6 CRDI varikliu 94 kW ir automatinė pavarų dėžė. Šiaip pats kėbulas visas tvarkingas yra, lygus. Automobilis po autoįvykio turi pažeidimą galinio dešinio sparno, tai bus keičiama išaurinė galinio sparno skarda visa. Durys sveikos yra, taip pat bamperis galinis ir galinis dešinys žibintas. Kągi, matom dar čia irgi visą būklę. Ir skardą išaurinę tikrai užteks pakeisti. Visą darbų eigą bandysiu filmuoti. Na kągi, ir kelti į Gauto Facebooko paskyrą. Automobilis parvykęs yra iš Danijos. Salonas visas labai tvarkingas. Taip pat matom ir galinėje dalis. Galas pats. Na ir kaip minėjau, parduotas yra būtent dėl auto įvykio, kurio metu buvo pažeistas galinis dešinys sparnas. Visi konstrukciniai elementai savo vietose. Pažeista yra tik tai galinė sparno šiaurinė skarda, kuri bus pakeista, o taip maždaug per statramstį, per šitą statramstį ir galbūt čia kažkur. Na kągi, stebėkit, kaip toliau vyks visas mūsų remontas, su kuriuo jūs ir supažindinsiu Facebooko paskyroje, kadangi gavau tokių galbūt pastabų, kad visi automobiliai, kuriuos tikrino, turi būti jau nedažyti, tvarkingi visi be auto įvykių. Tai noriu jums parodyti, kad šis automobilis, pats automobilis labai tvarkingas, visi techniniai būkliai be priekaištų, tiek variklis, tiek dėžė, dugnas pats, ten visi pakabos elementai, ten nėra net ką kalbėti, bet automobilis grįžęs su tokiu defektu, na kągi, ir bus remontuojamas.